Sveiki, krepšinio gerbėjai, iš Panevėžio keliamės į kitą Aukštaitijos miestą Pasvalį. Čia prasideda tiesioginė dar viena transliacija. Čekas blokuoja Tubelio metimą. Rumbauskas greitoje atakoje ir du Simo taškai. Kaip praėjusią savaitę matėme daug kartų bandė įgauti su pražanga puolime. Du prieš du, Rutherfordas kairė ranka, techniškai kairė ranka. Taip gražiai tenais kamuolį perima Girdžiūnas, čia vėl aktyvus Janavičius ir du lengvi taškai norėjau skaitis pakrepšio. Tačiau Ąžuolas Tubelis. Nu, daugiau galbūt bandyti pasistumdyti, neprileisti Tubelio arčiau krepšio. Meta atšokęs šiandien Džekas. Tubeliui paliekama daug erdvės, kai plačiai išsidėsto. Čia Arlauskas padėjo Jarubauskui, tačiau Tubelis vis tiek pasiekė. Tai labai įdomus faktas, stebas. Sudėtingas metimas per trumpas, Džekas. Tokį lupą vieni čia nais iš viršaus. Rizikuojama Nasidarevičius, kamuolį atkovoja Džekas. Kaip čia te Vaitkus vėluoja, per giliai buvo. Janavičius nei gipso dabar aikštėje. Maronka iš toli. Taikliai meta Žambaras Maronka. Pataikyti iš toli. Dar vieną perimą kamuolį Debas, visiškai vasų dėjimas iš viršaus ir Mindaugo Brazio vandens patraukėlę. Rumbauskas atakuoja Tubelio klauzauto, gerai, ten susiparkuoja, duoda iš klubo į klubą Tubeliui. Vatsonas su kamuoliu. Rumbauskas galėjo mesti, veržės ir vėl, Rumbauskas dar. Dovydas Kairys ten. Mažą kontaktą turėjo netyčinis Aurimo Jasilionio, atsiprašė vienas kito, čia liupas ir dar du taškai iš pokrepšio. Ir Kadimas Džekas subirėjusi visiškai. Jarubauskas toliau siunčia. Skriaudžia Tubelį. Netikėta. Puto viskas perėmė asmeninę gynybą. Čia nais Arlauskas labai aštrus ir agresyvus į baudos aikštelę. Du taškai prieš Sargiūną. Lieka tik kelios sekundės iki atakos pabaigos. Čia Sargiūnas, Džordžo Gervino stiliumi. Vienas kiek netikslus buvo perdamas veidų į krepšį dabar. Ir koks be... O, Rutherfordas kaire. Bet dažnai ir ne 13 šeimininkai. Eina tai 3 ketvirčiais prieš kadimą Džeko Pacevičius, jie atakuoja amerikietis, du taškai, praleidžia stiprią pusę, Martynas nebijo gipso, bandys apsiginti vienas prieš vieną. Gipsas nėra labai staigus krepšiniui, kokį metimą nuo lentos. Iš priekį išeina Simas, nepavyks perimt kamulį, Arlauskas gerai padėjo. Sudvėjojo Maronką, metą ir pataiko Vengras. Prašoka tenais Ate. Navičius prilipęs prie varžovų puolimo lyderio, Džekas. Jau nereikalingas, buvo klaidinamas judesys, jau buvo išsivadavęs iš Pacevičiaus gynybos. Yra Pacevičiaus užtvara, gražiai. Oi, kaip gražiai išmaudo Kadimą Džeką. Ir šį kartą kiek netikslos perdavimas. Traukia į priekį Arlauskas, Vatsonas ir kamuolys krepšyje. Bando išrengti Brazilijos pristatijų. Kokį metimą. Ir įkrenta. Per Lambrechto rankas. Ir tyčia prames. Pataiko, reikia ilgo perdavimo. Ir Rumbauskas, oi, netikslus perdavimas. Ir Jordanas Watsonas buvo atsidengęs, jeigu perdavimas būtų kiek ilgesnis. Ir galėjo ir tritaškį metimą atlikti Watsonas, bet yra kaip yra. Neptūnas išplėšė pergalę. O labai nirtingos kovos 86. 83.